Duok telefoną savo. Aš pažiūrėsiu, jung. Facebook'o man. O, labas draugai. Aš jūsų nematau, bet žinau, kad jūs ten. Važiuojam už miesto dabar, tai vat noriu šiek tiek pakalbėti apie verslą, verslininkus, apie galbūt tokius principinius dalykus, kada žmogus ne visada gali būti net tom, kas yra. O, gerai. Tikrai, kad žmona va davė man. Matysiu, jeigu ką, jūsų komentarus. Gerai, pažiūrėk. Negalima, kažkas pasakė, negalima vairuoti su telefonu. Mhm. Spūstį sudarinėjau. Ne, aš spūsčių nesudarinėjau, čia kažkas pakomentavo. Ne, tikrai ne. Taigi, nors jos egzistuoja Vilniuje, taip, egzistuoja Vilniuje. Bet mes už miestą važiuojam, tai pabendrausim. Man dažnai rašo tokius nu, klausimus, šiaip uždavinėja klausimas, nebūtinai jaunimas ir įvairaus amžių žmonės, jaunimas, kuris sprendžia, kaip jam gyventi, iš ko užsidirbti, ar kurti savo verslą, ar lipti karjeros laiptais. Jau vyresni arba kažką pasiekia žmonės, tai nebūtinai vyresni pensijoje, bet jau vyresni, turintis jau kažkokią patirtį, irgi masto taip pat. Be abejo, tos dvejonės trukdo gyventi. Jūs sutiksite, kad trukdo tos dvejonės gyventi, kai tu gyveni ir galvoji. Ar aš teisingai pasirinkau, pavyzdžiui, nekalbant apie specialybę, aš dabar apie tokius principinius, pamatinius dalykus, tarkim, verslininkas, verslų žmogus, kuriantis verslus arba turintis verslą, vystantis jį. Ir žmogus, kuris dirba tam versle, bet kur, ir atliekantis tam tikras užduotis, tai yra puikus inžinierius, programuotojas, IT-šnikas, kaip pas mus sako, ar tai vadybininkas, tai yra daugiau kaip specialistas, o ne tas verslininkas. Ir ta dilema, dėja, kamuoja ne vieną dieną ir kartais visą gyvenimą. Kamuoja verslininkus, kamuoja, sako, gal iš tikrųjų nueičiau dirbti, aš esu geras specialistas, iš tikrųjų verslus daug gaudo, suprantu, jeigu aš būčiau kažkoks vadovas, direktorius, įmonės pasamdytas su atlyginimu, man būtų ramiau gyventi, būtų stabilus atlyginimas. Kitas, kuris dirba tokį darbą, sako, nu blemba, kodėl aš tik dirbu ir gaunu atlyginimą, aš ateičiau ir tas verslas būtų mano ir aš uždirbčiau visus tos pinigus, kuris uždirba savininkas verslo arba kaip akcininkai jo verslo uždirba. Ir tos dvejonės visą laiką kamuoja. Ir pasakysiu galbūt apie, nežinau, nemėgstu apkalbėti, bet kartais, nu kaip apkalbėti. Kalbėti apie negatyvius dalykus, apie keiksmingus, ne, mes visi norime ateiti kažkur tai geresnį gyvenimą, kokybiškesnį, tai kam kalbėti apie problemas. Kiti kaip tik sako, mėgsta kalbėti tik apie problemas, bet ne apie sprendimus. Arba kaip turėtų būti, pavyzdžiui, nežino. Žino, kad to neturėtų būti, bet kaip turėtų būti, neaišku. Nu, kažkas parašė, spustys, kaip blogai, kad yra kamštis. Ne vieno kamštis, o kamštis, bet nežino, kaip jį spręsti. Ja, aš mėgstu kalbėti ir apie problemą, ir apie sprendimą, ir apie pozityvą, apie negatyvą, bet ir mėgstu konstruktyvę diskusiją, kai kam kalbėti apie tai, ko negali spręsti, neturi sprendimų. Nu, iš tikrųjų. Nors politikai mano kitaip, kad turi kalbėti, bet... Taigi, supratom net dilemą. Manau, kad jeigu supratot, parašykite taip, kad yra dilema, jinai kamuoja. Manau, kad ne viena iš jūsų, kas žiūri šį video, irgi taip pat galvoja, ar man čia gal mes darbą ir pradėti verslą, ar galbūt nereikia nusibodo daryti tos verslus. Ir reikia surast normalų darbą. Aš tai nekartą girdės, nu, ne jaunystėje, bet anksčiau, seniau girdėjau nekartą, kad susirast, kiek tu gali. Ir mes čia leidžiamės į pagrindinį dalyką. Pirmas dalykas, nėra jokio gimimo sielos ar ko, kad verslininkas arba specialistas. Nu, pavadinkime, supaprastinis specialistas yra samdomas, sakykime, gali būti puikus. Tarkim, imam tą patį Microsoft. Steve Ballmeris buvo samdomas direktorius, vadovas, CEO Microsoft 19 metų, išėjo su savo asmeniniu kapitalu pinigais 32 milijardai. Neblogas direktorius, ne? Tai pavyzdžių yra visokių, tai nebūtinai, kad mažiau uždirbi, čia yra nesąmonė, čia pasiteisinimas tinginių. Taigi, ką daryti? Aišku, kad žmogus negimsta su, vat, atgimė ir verslininkas. Jį formuoja aplinka. Ir nu, nori, nenori, patinka, nepatinka, jinai formuoja ir suformavo mūsų.
Nemanau, kad dabar žiūri 3 metų vaikai mano video, turbūt žiūri, apelioju tokius pas mūsų auditoriją. Pagrindinė tokia net yra 3-5-5. Pagrindinė tokia auditorija, kas mane žiūri, iš manęs mokinasi, pas mane mokinasi. Ir jūs suformavo, mane suformavo. Jeigu tėvai buvo ten inžinieriai, pavyzdžiui, ne, arba kažkokie, nu, nežinau, dirbo visą laiką siekia karjeros laiptais, arba visą laiką dirbo samdomus darbus už atlyginimą, be abejo, jie įtakojo, kad, nu, jie, nesvarbu, aišku, buvo ir negatyvo, ir pozityvo, ir skundys, ir blogai, ir taip toliau, bet jie tikrai nesakė, eik dirbti verslą, vas bus, nes jie nežino, kas tai yra, niekada nedarė. Atitinkama visas jūsų, jų mąstymas, jų suvokimas, supratimas gyvenimą, jų reakcijos į įvykius, veiksmus yra kaip specialistų. Ramiai, stabiliai, pastoviai, neįsigalvok, neįsišok ir taip toliau. Ir atitinkai, taip jie suformuoja savo vaikus. Taip pat yra verslių žmonių, jeigu verslai, vaikai mato, kad reaguoja, pastovi iššūkiai, stresai, problemos, atsakomybės ir taip toliau. Nu ir be abejo, daug džiaugsmų, tu aš turiu ne vieną verslą, mes važiuojam su žmona, su naminiu gyvūnu į kaimą ir eisiu pirmą kartą per, nu nežinau, 30 metų rink grybų. Tikiuosi eisiu, tikiuosi kalbės. Nu, va toks mano iššūkis. Nusprendžiau, ai visgi, nes man neįdomu rink grybų, niekada nepatiko. Nu, žmonai labai patinka. Tai, ir, nu va, toks kaip privalumo, o kaip gerai tau dirba žmonės, tu čia palsiauji. Ne viskas taip gražu, bet... Nu, bet jeigu tinka, tai tinka. Taigi, jūs suformavo aplinką. Ir jūs esat koks esat. Tai yra faktas. Jums 25, 35, 40. Jūs suformavo. Jūs net gyvenime jau darėte tai, ką darėte. Ir žiūrėkit, kaip įdomi. Ką daro marketingas? Ką daro žmonės? Žmonės ieško galimybių visokius įdirbti. Va čia aš sakiau, ten negatyvi pusė. Ir jis sako, o... Žmonės abejoja, ar jam reikia daryti karjerą, nors 15 metų dirba samdomą darbą, tuo jis turi kažkokių tai problemų, ten nepasitikėjimų savimi, svajoja galbūt, kad nedaryt to būti verslininku, o viskas, ateik pas mane, aš tave išmokinsiu, kaip būti verslininku. Verslininku gali būti kiekvienas, arba kiekvienas gali būti, kom nori. Nu ir tas žmogus, aišku, eina, kad klauso tas nesąmonės, nes tai neadekvatu. Ir dabar iš to konteksto, iš kito konteksto, ar tu gali būti, kam nori? Be abejo. Bet dabar įvertinam. Jeigu aš 30 metų užsiimu verslu, aš galiu pertransformuoti save, pakeisti iš esmės į karjeros siekiantį žmogų. Galiu. Bet įsivaizduokite, aš 30 metų užsiimu verslu, tarkim, ne? Nu, ne tarkim, o realiai, vietomis 17 metų, 16, jo? Aš dirbau tik tai savo gyvenimą, man dabar 5 bus. 4 metus dirbau tik samdomą darbą, įsivaizduokite, per visą savo gyvenimą, samdomą. Nu, tai yra kažkam. Ir įsivaizduokite, dabar man pasikeisti ir ateiti į darbą, kas nėra blogai, ar vadovo, ar vadybinės, ar bet kom, bet ateiti ir nuo ryto iki vakaro, ten planai, taip toliau, ten virš tavęs kažkas stovi. Taip, aš suprantu, labai daug pliusų tam, aš daug kartų galvojau, kad to būtų smagu, nes iš tikrųjų, tu žinai, ką padaryti, tu žinai, kas tave laukia gale mėnesio, aš visada, kai dirbau samdomą darbą, buvau numeris vienas, viršydavau planus, gaudavau premijas, taip toliau. Nu, tiesiog, fainai, bet kažkodėl mano psichotipai, ne mano, man tokiam, kuris susiformavo per gyvenimą, tai nekelia laimės. O iššūkiai išbandymai versle kelia, stresai, praradimai, atradimai kelia, džiaugsmą. Taigi, ar tas žmogus, kuris 30 metų darė verslą, gali transformuotis į specialistą? Gali, bet jam tai užtruks 10 metų mažiausia kančios, kad perlauž save, atsisakyt tų įgūdžių, kuriuos tu mokėjai, gauti naujus. Taip pat, ar tam žmogui, kuris buvo specialistas, samdomas darbas, jo, visą laiką dirbo už atlyginimą, pas mus dabar dėja tokių daugėja, nes populistika eina, tu čia gali būti laisvas, taip toliau, mes turėsime vis daugiau bankrutuojančių įmonių, jau praktiškai 8% bankrutuoja neįsilaiko, vis daugiau depresuojančių verslininkų ir neuždirbančių daugiau negu savo tą atlyginimą, kur dirbo. Todėl, kad nėra mokyklos tokios, kad iš ne verslininkų išauginto, kaip tai daryti, kokie įgūdžių reikia, ar šis tu tinki. Aš dėl to ir sukūriau mokymus, kad identifikuoti save, koks tu esi. Yra žmonių, kurie lengvai gali transformuotis, bet jų vienetai. Taigi, grįžtam. Gali žmogus būti, ką nori? Gali, bet tik tai nedėka ten 2 dienų, ar 3 dienų, ar mėnesio mokymų. Tai yra 10 mėnesių reikia transformacijos. Pasikeisti iš vienokio į kitokį. Dabar užduodam kitą klausimą. O kodėl žmogus... Ten 30 metų siekia, nu, dirbantis darbą kaip specialistas, nu, ar vienos, ar kitoks, jis tik neturi rezultatą. Jis neturi rezultatų ten, kur jisai dirba.
metų metus ir nesugeba pasiekti aukštumų, tai kaip tikėtis, kad kažkur nuėjęs kitur, kai reikės perlaužt save, daryti absoliučiai tau nesuprantamų, nesuvokiamus dalykus ir patirti sėkmę ar kažką. Tai praktiškai nerealu. Ir kai vat šito dalyko, kaip pašadai, kvačiai nepasakoja, treneriai, guru ir taip toliau, žmonės susižaloja dar daugiau ir tai iš vis pasimeta ir sako, dėvė mano, tai karjerą dariau nepavyksta, verslą dariau nepavyksta, tai ką, aš niekam netikęs, aš neįvykinus. O ne, vykinus. Bet reikia adekvačiai mokintis iš debačių loginių žmonių, nekurie tik tai nori tau kažką parduoti, tu ant tos kausmo atėjai, įsigyji kažką, patiki, užsimotyvuoji ir ką. Ir ypatingai, kad pardavinėje dažniausiai teoretikai neturintis patirties, tai kvačios geros patirties. Kad galėtų šis dar talentą turėti, turi mokinti žmonės. Taigi, todėl susižaloja asmenybės, todėl, ką aš darau, ką mano YouTube'as visas daro. Jis bando atstatyti žmogui, sakykime, išplauti smegenis nuo šiukšlių. Išplauti. Ką tai reiškia? Suprasti dalykų esmę. Taip tu gali pasikeisti, bet tau užtruk dešimtmečius. Tinka, okay, ieškok normalių adekvačių mokytų žinių, knygų ir duok savo laiko susikurti save naują. Bet aš siūlau ne tą. Aš siūlau, ne, geriau įgauk žinių ir padaryk didžiulį proveržį karjeroj ar versle, koks tu esi, ką tu darai visi gyvenime, per trumpą laiką, dėka galingų stiprių žinių. Ir čia tinka idėliai mano savijūdos ABC kursas, 3 mėnesių savijūdos ABC kursą, kur kiekvienas turi investuoti, nes jis atstato smegenis, jis supranti, kas yra kas, tu supranti, kaip gyventi, kaip save keisti, kas tu esi, kaip save transformuoti, emocijos intelektas, asmenybės, psichotipai, testai tokie, kurie nustato, kas tu esi, va, kas yra, savygdos ABC. Tai įdėtas mano visa patirtis, man metų tai nemažai. Ir tai metai buvo ne šiaip sausidėjimas, žiūrėjimas televizorius. Virginijau, įdėk, jeigu tu esi čia, įdėk, padarom kokio nors iki 12 valandos, kokio nors ekstra akciją savygdos ABC kursų. Varšykite noriu, jums paskaimės. Arba geriausiai eikite, įsigykite, investuokite save. Nepamirškite, kad jūs žinias mokat vieną kartą. Nes jūs įgaunat įgūdžių, aš duodu įgūdžius, jūs išmokstat įgūdžių. Ne šiaip paplojat ar pašokinėjat ar padainuojat, o įgūdžių, kaip dirbti su savimi, kaip bendrauti, kaip komunikuoti, kas yra kas ir ką su to daryti, kai vairavimas automobilį. Vat štai ką aš mokinu. Išmokot vairuoti automobilį ir viskas. Aš labai visada bijojau mokymų ar tokių žinių, kur sako, tu čia taip kažką suprasi, bet tau reikės dar 15 metų. Aš noriu gyventi gyvenimą, va šitą tai aš noriu. Bandyti, rinėti, realiai, o ne nuolatos. Todėl visiems rekomenduoju, tikiuosi įdėjo į nuorodą, nes aš nematau. Įdėjo nuorodą? Nematau koks. Gerai, Virginijau, įdėk. Tai įdės paruoš kažką įdės. Todėl... Tai rimti dalykai, nes nuo to priklauso jūsų gyvenimas, jūsų šeimos ateitys. Aš galbūt kreipiuosi daugiau į vyrus, galbūt kaip vyras, jo, bet iš tikrųjų tai ir moterim. Tai mes nesiskiriam, nes mes esam geresni ir protingesni, čia jokio skirtumo nėra. Bet nuo to priklauso, tai labai rimta, tai ne šiaip savo žaidimas, kad pavyks, sulauksiu tas pensijos, dar kažką. Kai lauki, nieko nesulauki gero. Reikia daryti. Ir todėl vat, šitas dalykas labai svarbu suvokti. Aišku, jūs pasirink galite, sakysit viskas, aš noriu pasikeisti. Jūs specialistų verslininkai, bet jūs turite tą, kažkas sakys, karti tiesą, Evgenijau, bet geriau žino tiesą. Taip, aš žinau, kad žmonės dažnai nenori žino tiesos. Jinai jiems kažkodėl tai skaudi, jie užsideda ružavus akinius, ten visokius ir nori gyventi iliuzijus. Aš labai rekomenduoju to nedaryti, nes jūs graunat savo atlikimą, greunat savo šeimos, savo aplinkos. Toliau ką pasakyti? Pasakyti, kad kviečiu jūs ir rugsėjo 28 dieną į konferencijus, įpažinti su manim asmeniškai, su žmonėmis, kurie mokinasi pas mane, pažiūrėti, kokie jie yra, kokie įvyko pokyčiai, išgirsti 4 nustabias istorijas, kaip galim padaryti proveržiai, kad tu gauni teisingą žinias, kad tu turi teisingą aplinką, jeigu tu pasirinki ir mokinėsi ir eini, ką galima pasiekti per metus 2, tai atitinkamai tai jums suteiks ne tai, kad vilties, bet suteiks tikėjimo, kad jūs tikrai galite pasiekti savo, ką norite, bet kokią savo svajonę. Be abejo, reikės nusimti tas ružavus, kokie ten būna tai? Ružavus, rožinius akinius, kur viskas atsit, viskas gerai, gražu ir kaip smagu. Pamatyti tą realybę ir tada su tą realybę operuoti, daryti kažką. Manau, kad tiek. Jau važiuojam, Lietuvoje gražu, rūdienį, labai fainai, pušis, viskas, tai va.
tikiuosi pavyks pasivaikščioti. Palikėkit man, kad man surinkčiau grybų, bet manau, kad nepamatysiu nei vieną. Taigi, tikiuosi jums video šis buvo naudingas. Paspauskit like, uždėkit širdutę, pasidalinkit savo Facebook'o draugais. Mąstykite, keiskit mąstymą, tada pasikeis jūsų veiksmai ir pasikeis jūsų gyvenime rezultatas. Tuo linkiu jums, aš žinau, kad jūs galite. Ačiū, su jums buvo Evgenijus iš mokykla. Ateikite savydus ABC kursą ir pasimatysime rugsėjo 28 dieną konferenciją. Ačiū.